Labas vakaras. Šiandien penktadienis, kovo 27 diena. Kabelinė televizija AVA kviečia žiūrovus prie ekranų pasidomėti Jonavos miesto bei rajono naujienomis. Paskutinis kadenciją baigiančios tarybos posėdis. Respublikinė konferencija skaitimo, rašymo, kūrybiniai atradimai pradinėme ugdyme. Kolektyvui Varuna jau 5. Kultūros centro naujienos penktadienio pamokslas. Vakar įvyko paskutinysis 2011-2015 metų kadencijos tarybos posėdis, kuriame dar spėta svarstyti net 40 darbotvarkės klausimų. Paskutinį kovo mėnesio ketvirtadienį įvyko 49-asis rajono savivaldybės kadenciją baigiančių tarybos narių posėdis. Jame numatyti svarstyti 40 pagrindinių ir 2 papildomi klausimai. Pirmuoju punktu be didesnių diskusijų ir klausimų patvirtinta mero Mindaugo Sinkevičiaus veiklos ataskaita už 2014 metus. Prieš tvirtinant savivaldybės administracijos direktoriaus 2014 metų veiklos ataskaitą, direktorius Jonas Klemensas Sungaila dėkojo kadenciją baigiantiems tarybos nariams už konstruktyvų darbą ištisus metus. Tikrai norėčiau padėkoti visiems tarybos nariams už konstruktyvų darbą tais metais, galbūt buvo ir nesusipratimų, ir gerų klausimų įsprendimų. Ataskaita apsvarstyta visuose komitetuose, pritarta švietimo komitete, buvo klausimų atsakyta ir siūlau pritarti. Tarybos nariai administracijos direktoriaus veiklos ataskaita patvirtino. Paskutinėjame šios kadencijos tarybos posėdėje taip pat patvirtintos kontrolės ir audito tarnybos, Jonavos greitosios medicinos pagalbos stoties, neįgaliųjų veiklos centro, nakvynės namų, socialinių paslaugų centro, vaikų globos namų, Jonavos globos namų direktorių, turizmo ir verslo informacijos centro 2014 metų veiklų ataskaitos. Kaimiškose seninijose nustatytos pirčių paslaugų teikimo kainos, socialinės globos paslaugų kainos Jonavos globos namuose, dienos socialinės globos asmens namuose kainos, socialinės globos kainos Jonavos rajono neįgaliųjų veiklos centre ir jo struktūrinėme padalinyje, gyvenimo namai bei kiti. Kaip ir buvo prognozuota, šiame posėdėje buvo tikslinamas 2015 metų biudžetas dėl 1,5 milijono eurų specialiųjų dotacijų. Tarybos nariams teko patvirtinti darbo sutarties nutraukimą su Teresa Kuzmičiene, kuri iki šiol buvo neįgaliųjų veiklos centro vadovė. Iš posto Teresa Kuzmičiene pasitraukė savo norų. Lankantis įstaigoje visą laiką buvo šilta, gera ir malonu matyti, kaip įtraukiami įvairią negalę turintis tos įstaigos lankytojai, kaip jie moka ir sugeba pakoncertuoti, kaip jie moka save parodyti. Ir kaip jie moka savotiškai integruotis į tą mūsų, na, sakykime, sunkiai iki tokius asmenis priemančią bendruomenę. Buvo visko ir aš galiu tik tai pasakyti, kad buvo didžiulis susijaudinimas ir stresas dėl situacijos, kuri pagarsėjo Respublikai su vienu mūsų klientu, bet tikrai norėjom, kad būtų viskas išsiaiškinta iki galo, kad nebūtų forsuojami sprendimai ir mėtomi pareiškimai. Situacija apsiramino, įstaigos vadovė jaučia ir amžių, ir atsakomybę, ir nusprendė trauktis, garbingai trauktis, pakeltą galvą. Ir aš manau, kad už tai ir už tą darbą, kurį jinai darė kasdieną, darė ilgus metus, mes tikrai galim labai nuoširdžiai padėkoti. Aš ir pats tą noriu pasakyti nuoširdžiai, kad dėkuoju už darbą. Dėkuoju už darbą, dėkuoju už triusą. Sunku man suprasti tą socialinį darbą, bet tai yra darbas su žmogum, o su žmogum, ypač turinčių negalę, nėra taip lengva. Tai dėkodamas už darbą, linkiu sveikatos, ilgų gyvenimo metų, veiklos, kurie jums džiugintų jūsų širdį, ir aš tikiuosi, kad laiks nuo laiko tikrai nesitrauksit ir aplankysit savo įstaigą, kurioje praleidus tikrai gražius gyvenimo ir darbo profesinės karjeros metus. Dėkodamas visų administracijos darbuotojų, vadovo vardu, tarybos narių vardu, norėčiau tau teikti gerbiamą interesą ir jų poštą. Ačiū. Ačiū tikrai visiems tarybos nariam, kurie padėjo mūsų įstaigai, kurie kartu sprendėm ilgus metus įvairius klausimus. Tikrai sėkmės jums darbe ir visiems sveikatos. Thank you.
Po praūžusių savivaldos rinkimų keičiasi situacija ir įstaigose, ir pačioje savivaldybėje. Kontrolieriui Valdui Majauskui pasiūlyta užimti administracijos direktoriaus pavaduotojo postą. Kolegos, na, matyti, kad gyvenimas ir politinės realijos klosto gyvenimą. Na, aš esu turbūt informavęs visuomenę dėl pasirinkto kandidato į mero pavaduotojus. Tęsdamas darbą su dabartiniu administracijos direktoriu, sudariau galimybės ir sudarysiu jam rinkti savo pavaduotojus. Administracijos direktorius pasirinko. Kaip ir tas pasirinkimas šiandien buvo slėpti, yra susijęs su Valdo Majausko asmenybė. Ir kad galėtume tinkamai priimti sprendimus naujos koalicijos ir naujos tarybos sudėtyje dėl Valdo Majausko naujų pareigų tikėtina, aš kol kas jisai taip tai vardinamas kaip kandidatas, reikia jį atleisti iš pareigų, kad jis tuo metu jau būtų laisvas ir nesusaisintas jokiais kitais darbiniais santykiais. Todėl šis papildomas darbuotojas klausimas yra apie tai, kad norėtume atleisti Valdą Majauską iš užimamų kontrolierius pareigų nuo balandžio 14 dienos, kadangi sprendimai dėl priėmimo ir siūlymas priimti į darbą vyks balandžio 15 tarybos posėdėje, mokant už nepanaudotos kalendorinės atostogos priklausančias. Na ir tuo pačiu, kadangi išeito ponas Majauskas iš užimamų pareigų, pavedama dirbti tarnybos pavaduotojai, Jolantai Stuskaitiniai, laikinąją vadovę, skiriant tam tikrą priemoką už darbo krūvį ir išimčią veikti. Valdas Majauskas ilgą laiką darbavosi ir perėmė darbus iš jums gerai žinomo kontrolierius Genadijus Lubo. Manau, kad kontrolierius darbais atliko tinkamai. Galbūt ir kontrolės komiteto pirmininkas pasakys kelius pagiriamuosius žodžius. Dėkodami jiem už tą darbą, kuris atliko, norim jam taip pat palinkėti menamai hipotetiškai, kol kas dar neužimus naujų pareigų sėkmės naujose veiklos baruose. Palinkėti sveikatos, stiprybės, dirbant panašų darbą, tiesiog ne kontrolės, o jau vykdymą. Tai sveikinam ir norim įteikti simboliškai gerų pokalbį. Greitosios medicinos pagalbos stoties direktorius Eugenijus Sabutis, laimėjęs mandatą taryboje, atsisako posto ir priima pasiūlymą užimti mero pavaduotojo pareigas. Tarybos nariams beliko patvirtinti Eugenijaus Sabučio atleidimą iš greitosios direktoriaus pareigų. Noriu padėkoti Eugenijui Sabučiui, kuris ilgą laiką, ne vienerius metus, vadovavo mūsų viešai įstaigai. Sklandžiai vadovavo, rodė savo kūrybinius gebėjimus, vadovavimo gebėjimus. Ir linkim kuo nuoširdžiausios sėkmės jam tarybos veikloje, naujose pareigose, į kurias jisai pretenduoja. Tai dėkodami Eugenijui Sabučiui, linkėdami jam sėkmės ir kuo geriausios kloties, norim taip pat teikti gėlių puokštę. Baigus nagrinėti tarybos posėdžio darbotvarkę, meras Mindaugas Sinkevičius dėkojo kadenciją baigusiems tarybos nariams. Labai greitai mūsų paskutinysis šios kadencijos 2011-2015 metų narių tarybos posėdis. Prabėgo labai greitai, kaip ir prabėgo apie 4 metai. Galim sakyti, aišku, kad šiek tiek pasenom, bet sakykim, apgaudami save ir kitus, kad subrendom. Prie to, kad subrendom, matyt, kad kažką išmokom, pagilinom žinias, geriau įpratom prie vienas kito, sugebėjom komunikuoti su skirtingais asmenimis, tas irgi nėra lengvas, kitaip darbas, kitaip tariant, lavinom savo socializacijos ir bendravimo įgūdžius.
Bet tai ne pagrindinis turbūt nuveiktas darbas. Nuveiktas darbas matosi už lango, matosi važiuojant namo, matosi išeinant į kiemą, matosi išeinant pasivaikščioti. Tikrai nemažai gerų pokyčių yra įvykę. Ir tie matyti geri pokyčiai įpareigoja nesustot keistis, nesustot modernizuotis. Aš džiaugiuosi man suteikta rinkėjų ir jūsų valia pasitikėjimo prieš keturis metus suteiktų mandatų vadovauti tarybai, vadovauti rajonui. Ir džiaugiuosi, kad kartu su jumis teko pavyko išspręsti nemažai rimtų klausimų, pagerinti socialinę aplinką, pagerinti, sakykime, vaizdinę mūsų gyvenimo aplinką. Dovanokit, jeigu kažkada buvau netaktiškas, nemandagus, ar įsitempęs, pasakiau, nepamatuotai kokį rimtesnį žodį. Dėl to prašau nepykti ir atleisti, jeigu tą galim padaryti. Esu lygiai toks pat žmogus. Noriu pasakyti, kad rinkimais gyvenimas niekada nesibaigia. Gyvenimas visą laiką tęsiasi. Baigiasi rinkimai, baigiasi egzaminai, baigiasi viskas, bet mažai galbūt tiek, ką pakeičia žmogus gyvenimą. Manau, kad norėčiau tikėti, kad per keturis metus čia su darbu su jumis atradau naujus pažįstamus, naujus kolegas ir naujus draugus. Mano laikas, mano darbas, mano kabinetas jums visą laiką bus atviras. Norinčius aplankyti, išgerti kavos, padiskutuoti, galbūt kažko paprašyti, pagalbos įvairiose situacijose. Kviečiu tą padaryti ir ačiū jums už darbą. Kolegoms bei visiems kitiems dėkoju ir kiti tarybos nariai, nekandidatavę ar nelaimėję šių metų rinkimų. Šiandien norėčiau pirmoji padėkoti žmonėms sėdintiems salėje. Su daugeliu iš tų žmonių teko dirbti pakankamai ilgą laiką, turbūt ne vieną dešimtmetį, tai ačiū labai jums už jūsų kantrybę, už jūsų pasišventimą ir tikiuosi, kad žmogiškieji santykiai išliks tokie patys. Taip pat noriu padėkoti visiems kolegom, čia sėdintiems, tiem kolegom, su kuriais ne vieną kadenciją bendravom. Na ir palinkėti, kad ateinančių kadencijų darbai būtų įprasminti tarnavimu Jonavai ir Jonaviečiams. Sėkmės visiems. Joks palinkėjimas adresuotas Jonavos rajono merui Mindaugui Sinkevičiui, naujai išrinktos savivaldybės tarybos nariams. Daugiau nei 20 metų buvau rajono savivaldybės tarybos narys. Man buvo ne tas pats, kaip atrodys mūsų Jonava, todėl didžiąją buvimą taryboje metų dalį dirbo miesto reikalų komitete. Buvau šio komiteto pirmininku, bet niekada neignoravau ir kitų klausimų. Džiaugiuosi, kad pavyko įgyvendinti ne vieną svajonę, palikti nors ir mažyti pėdsaką išgražėjusiame, pasikeitusiame mūsų mieste. Tačiau dar liko neįgyvendintų svajonių. Vienoms jų nesulaukiau pritarimo, kitoms neatsirado lėšų. Kviečių taip ir nepavyko išmastyti iki galo. Todėl noriu palinkėti merui Mindaugui Sinkevičiui, naujai išrinktiems tarybos nariams, toliau gražinti mūsų miestą. O kad jis būtų gražesnis, noriu pateikti keletą pasiūlymų. Jeigu priimsite juos kaip priesaką, nebijoju, kad jie bus įgyvendinti. Pirma, jau senai svajoju, kad po šią kadenciją garsiai kalbu apie pėsčiųjų estakadą per Žeimių gatvę nuo miesto stadiono ir statomo sporto centro į Kosmonautų gatvę. Jie užtikrintų žmonių saugumą, o gerai parinktus projektą papuoštų miestą. Siūlau neužmiršti šio sumanymą įgyvendinti jį kartu su sporto ir pramogų centro statybos pabaiga. Antras, žiede esančiame įvažiuojant į Jonavą nuo Kauno pusės labai tiktų skulptūrinė grupė Janinas Usūlių ir Jonas Alaus Asočio, pasitinkantys svečius. Trečia, tarp bibliotekos ir įmi parduotuvės yra nykus skverelis. Pakeitus nentoverčius medžius dekoratyviniais krūmais, gėlynais, pastačius keletą svarelių, šio kampelio vaizdas pasikeistų į gerą pusę. Po truputį išnyksta Lietuvos kaimai, nes jai tarybos sprendimų panaikinama eilė kaimų ir mūsų rajone, kuriuose gyveno žmonės augino duoną ir vaikus, todėl iš oficialių registrų išnykę kaimų pavadinimai privalo išlikti ateities kartų atmintyje.
apie tai gali priminti paminklinis akmuo, nes originalus tokius akmenis pasistatė Grinkiškio, Kainynių, Ukmergės rajono, Mavikių seniūnijos. Būtų pagirta, kai paminklas pastatyti kiekvienoje seniūnijoje. Blogiausiu atveju vieno rajono centre, tam tik aukščiau minėtas kurelis, krašto muziejaus kaimelis arba kita tuščia erdvė. Be to, atminimo amžinimui tiktų seniūnijos centro gatves pavadinti išnykusių kaimų vardais, nebejoju, kad jūs rasite ir kitų galbūt geresnių būdų. Dar sąjūdžio laikais, su kolegomis svarstėme galimybę pastatyti kelrodį su rodyklėmis, kurioje pusėje ir koks atstumas įveikti panašius pavadinimus, kaip vienoje turinčius miestus – Joniškį, Johannesburgą, Ivanovą, Sendžioną ir kitus. Vėliau kilo mintis, kad būtų geriau, jei toks kelrodis rodytų tą patį tik iki miestų, su kuriais vienoje pasisrašiusi bendradarbiavimo sutartis. Yra pasirinkimas, bet galimybė buvo variantai. Šešta, pagal nuostatus krištolinį grūbį iš visos bokštos gali būti įdėkimi tik juridiniams, tik fiziniams asmenims už ypatingai svarbų indėlį į rajono plėtrą, pramonę, kultūrą, švietimą, sportą, žemės ūkį ir kitas rytis. Tačiau, kiek atsimenu, per 9 metus jas gavo tik verslo ir žemės ūkio atstovai. Linkiu jums surasti galimybę įsteigti prizo ar medalio formos apdovanojimą tik individualiems asmenims – švietimo, medicinos, kultūros, sporto darbuotojams, sportininkams, politikams ir kitiems. Sėkmės jums politinėje veikloje, Arvydas Kirna. Ir dar noriu savo nuosavęs pridurti. Ačiū visiems administracijos darbuotojams, su kuriais teko bendrauti, tarybos nariams. Ypatingas ačiū miesto komitetui, kurio dėka mes tikrai šauniai dirbom, leidžiu savo pasigirti. Neinai buvo atveju, kad neįvyktų komiteto posėdis dėl kvorumo. Ir už tai ačiū labai visiems, nu, mero pakvietimu pasinaudosim, bet mes nežinau, kavos, tai mes jau namie atsigėdėm, bet ačiū ir sėkmės. Čia man tai labai įstrigo, kur man buvo pristatomas klausimas dėl sklypų naujų suformavimo. Labai gražiai būtų mintis, kad išeinant vien tarybos nariam būtų padovanota po sklypelį. Tikrai būtų ką prisiminti ir ilgą laiką. Aš manau, kad būsima taryba iš to klausimo gal dar grįžtų. Taip, kad lauksime. Tai čia, jeigu iš humoro pusės, jeigu rimtai, tai iš tikrųjų dėkingas likimui, kad gavau galimybę tos 4 metus dirbti kartu su jumis, su savivaldybės administracija. Visiems esu nuoširdžiai dėkingas, kadangi ir dirbau, ir mokiausi, ir buvau mokamas, ir pats prisidėčiau betarpiškai kažkokų klausimų atlikimo. Labai visiems ačiū. Ačiū mūsų sekretoriato moterims, kurios buvo nuostabios ir jos linkėjimas viso geriausio ateityje. O naujai tarybai ir gerbiamam merui ir administracijos direktoriui linkiu iš tikrųjų, kad tie klausimai, prie kurių jūs prisidėsite, iš tikrųjų spręstusi teigiamą linkmę Jonaviečių naudai. Ačiū visiems. Kokiom nuotaikom paliekate tarybą? Puikiom. Kodėl? Nu kodėl, aš labai paprastai sakau, aš bet kokią atveju laimėjau, aš visiem čia garsinau prieš rinkimus, jeigu man išrinks, aš laimėjau, jeigu man išrinks, aš irgi laimėjau, nes kas galvoja, kad taryboje čia ateis ir tik sėdėsi, taip nėra, tai esu užsiėmęs daug laiko atima, liko laikas man asmeniškai, aišku, labai dėkuoju tiem 4 metam už tos iššūkius, už tą naują patirtį, už tos gebėjimus, kuriuos čia įgyjau, žinojimus, bet kadangi neišrinko, aš tikrai, nu kaip, aš tikrai norėjau, kad išrinktų, labai norėjau, kaip ir visi, bet visą laiką žinau, kad pas mane kelias atėjo tą akimirką, įsiskyrė keliai lygiaverčiai. Eisiu vienu keliu, bus vienas gyvenimas, eisiu kitu keliu, bus kitas gyvenimas. Reiškia, man dabar gyvenimas pasisuko biškį kitą linkmę. Bet jinai irgi nuostabi, nuo maloni ir visiems čia likusiam, linkiu sėkmės. Tai nėra lengva, bet tai yra įdomu ir tai yra labai atsakinga. Galbūt tarybos nario patirtį panaudosite ir kitose tiksluose? Nu, mesgi žmonės kaip taupyklis, mes tą patirtį visą kaupiam ir naudojame. Tai faktas, kad panaudosi, nes tikrai atsirado naujos žinios, nauji potyriai, kai sako man. Ir tikrai, tai yra tiesa, ką jūs sakote. Nejutau jokių pasikeitimų. Sakyčiau, lyg tai kaip ir buvo anksčiau, taip ir dabar. Ir tokia nuotaika gal dabar labai neaiški savijauta. Gal paaiškės truputį vėliau, bet šiuo metu jaučiuosi pusėtinai. Nors, kai ko gaila. Na, būtent ko gaila, išduokit paslaptį, ko? T
turbūt visų draugų mūsų tarybos narių, to bendravimo. Vis tiek gyvenimas yra aktyvesnis ir tie, kurie pradės dirbti, pajusai. Iš tiesų, gera daryti gerą darbą. Gal norėtumėte va, tiems minėtiems draugams, partneriams palinkėti, tarkim, išeinantiems į naują kadenciją, palinkėti gerų darbų, nepamiršti senų draugų? Apie naujus šnekam. Taip, apie naujus. Jiem turbūt daugiau entuziazmo, negu mes turėjom, kadangi ir amžius jaunesnis. Manau, kad šis proveržys padarys kur kas daugiau, negu padarė mes. Aš to jiem ir linkiu. Na, o seniesiems bičiuliams, kolegoms? O seniesiems, išėjusiems, kurkim asociaciją veiklių jonaviečių. Ir ten susitiksim, ir dar kažką nuveiksime. Su dvejopom nuotaikom, kartu ir gaila, kartu ir džiaugiuosi, kad pagaliau pabaigiau savo politinę karjerą savivaldoje. Va, jeigu neklystu, aš savivaldoj jau daugiau kaip 16 metų. Kelias kadencijas buvau ir žinot, kartais pripranti ir ima tokie dvejopie veiksmai, jausmai, truputėlį liūdna, bet truputėlį ir džiugu, kad bus daugiau laisvo laiko, mažesnė atsakomybė. Per šitos metus visus dirbau sąžiningai ir galvoju, kad ir nauja taryba, niekada taip nebuvo, kad po rinkimų atsinaujantų tiek daug, tai aš naujai tarybai linkėčiau didžiulės sėkmės ir merui geros kloties, energijos, jaunatviškos, nu ir kad visi jonaviečiai gyventų jaukiau, gražiau ir smagiau. Ar šiuose rinkimuose kandidatavote į tarybą? Šiuose? Taip, kandidatavau. Bet buvo priprašytas tiesiog. Tiesiog priprašytas. Tiesiog priprašytas ir faktiškai šitą buvau išvažiavęs po naujų metų į ūsienį ir grįžau prieš pat rinkimus. Politinė kampanija nebuvo aktyvi vadinti. Ne, aš nevaikštau po namus ir neprašinėjau. Gerą nuotaiką paliekam, vis dėlto 12 metų išdirbus, iš tikrųjų reikia, kad keistusi, atnaujinti būtų ir rinkėjai taip išreiškia savo valią, taip kad toliau tikiuosi būti aktyvus jonavietis, kadangi visas gyvenimas prabėgo Jonavoje, tai man yra iš tikrųjų aktualu, kad Jonavai būtų gražu ir gera gyventi. Ką norėtumėt palinkėti perrinktiems tarybos nariems? Dirbti jonaviečių labui. O naujiems? Tai naujiems aš noriu, kad ir naujiems, nu ir seni be abejo, jie ir dirbo, ir kad toliau būtų, seniesiems aš norėčiau palinkėti, kad jie toliau būtų aktyvus mūsų visuomenės žmonės, o naujiesiems, kad tikrai atiduotų daug jėgų ir dirbtų jonaviečių labui. Bendrapartietė Redai Zakarauskaitė turbūt irgi pamokymus dalinsit? Nu, manau, jeigu jai jų reikės, tikrai dalinsiu ir norėčiau, kad jinai deramai atstovautų, reiškia, ir liberalų sąjūdį Jonavos savivaldybės taryboje, kadangi mes jai suteikėm tokią ir teisę, buvo, kaip sakant, pirmose eilėse, kad jauni, išsilavinę, aktyvų žmonės ateitų į savivaldybės tarybą ir dirbtų jonaviečių labai. Sakyčiau, kad labai gerom, nes ateina nauja komanda, aš tikiu, nauji veidai vis tiek rajonui turėtų įnešti į rajono pokyčius tik gerą. Ir man atrodo, kad atidirbus 3 kadencijas, gal jau ir verta pailsėti, aš manau, kad rinkėjai taip ir nusprendė. Atsiras laisvo laiko daugiau? Laisvo laiko taip, kadangi turiu tikrai užimtumą didelį ir turiu tiesioginį savo darbą, kuris reikalauja daug laiko, tai aš manau, kad man liūdėti nebus kada. Tai dėl to tos nuotaikos tikrai geros. Ko norėtumėt palinkėti naujos kadencijos tarybos nariams? Naujos kadencijos nariams norėčiau palinkėti, kad nedarytų mūsų, kad mokytųsi iš mūsų klaidų ir nedarytų tų klaidų. Aišku, žinoma, be jų nebus apsieita garantuotai, nes kadangi gyveni ir sąlygos diktuoja kartais suklysti. Bet šiaip norėčiau palinkėti, kad nepamirštų atsakomybės jausmo ir pažadų duotų mūsų rajono gyventojams.
Kokiamis nuotaikomis paliekate tarybą ir iš jūs kodėl nekandidatavot? Nuotaikos labai geros, nes sprendimas nekandidatuoti buvo priimtas senai, jis pribrendęs, prinokęs ir už tai visiškai be jokio skausmo, be jokių nuoskaudų labai ramiai šiandien palieku ir tikiuosi, kad neteks grįžti, kad jaunimas dirbs normaliai, va, o darbų yra problemų, yra kas spręsti, jauni pečiai tegul kabinasi. Ko palinkėsite, tarkim, atsakomybės naujai tarybai, nedaryti tų pačių klaidų ar dar kažko tai? Dažniausiai yra lipama ant to paties grėblio. Šnekama, kad rūpinamės visais gyventojais, o paskui žiūrė gyventojai antroje eilėje, lieka čia mano partija, mano hebra ir dar kažkas tokio. Tai vat, kuo mažiau šito dalyko bus, tai tikrai būtum smagu matyti šitokius veiksmus, kad dirbti ne savo, ne kažkom iš draugų, bet visiems. Atsiras laisvo laiko, ką veiksit? Sakykim taip, tikiuosi, kad dabar 24 valandų per parą jau užteks. Kadencija mūsų labai puikiai viskas, be jokių ginčių, be nieko. Kitai tarybai linkim dar geresnį darbą. Sakykit, o pats kandidatavote dabar ar ne visai nesirinkot? Kandidatavom, bet nesirinkom būtų. Ar negaila išeiti iš tarybos? Nu, nieko nepadarysi, čia rinkėjų jau buvo per rinkimas. Bet vis tiek koalicijos partneriai, kolegos. Nu, nieko nebūtų, nieko nepadarysi. Toks gyvenimas, viskas sukasi aplinkui. Turėsit laisvo laiko, ką veiksit? Domėsit, kaip dirba toliau. Vėlnių atrašysit, jeigu blogai. Nu, už ką, neskaitė mums vėlnių, mes neskaitysim. Liūdna palikti gerus draugus, kolegos, pripratę jau visi. Ir, kaip sakoma, norisi, kad šita ateinanti kadencija dirbtų geriau už mus. Bet vis tiek kandidatavote į tarybą, surinkot kažkiek tais balsų, padėkot, norite gyventojams už tai? Ačiū visiems gyventojams, ne tiek jau daug, ten apie 300 balsų gavau reitingavimo, labai dėkingas visiems ir norėčiau visiems palinkėti geros nuotaikos ir gražių velykinių kiaušinių. Na, o naujai kadencijai, ko norėtumėt palinkėti, sėkmės darbuose ar kažko daugiau? Naujai kadencijai. Aš jau, kaip ir sakiau, norėčiau, kad nauja kadencija geriau dirbtų ir už mus geriau. Kad ateityje būtų ko geriau ir geriau visiems. Visai Jonavai. Aplamai tai liūdnom, nu, tai neišrinko, nepasitikėjo žmonės, ką darysi. Bet vis tiek kažkiek tais balsų gavote, kai buvo balsavimas. Ne, tai gavau, bet tai... Tai bent jau už tiek norit gal padėkoti? Ai, žmonėm, be abejo, žmonėm, aš ar būsiu išrinktas, ar neišrinktas, man vis tiek darbas tiesioginis su žmonėm yra, tai aš visiems žmonėm tik tai ačiū galiu pasakyti šitą dalyką. Ir iš principo dar, jeigu dadėjus, ačiū, kad taip Jonavoj baigėsi rinkimai. Prasme. Ta prasme, kad socialdemokratai laimėjo juos ir galės patys spręsti toliau, kaip viską vykdyti. Ir susimti visus laurus už gerus ir už blogus darbus. Ne, nu tai visiška pergalė yra ir visiška atsakomybė už gerą ir už blogą, aš taip galvoju. Nu tai tada ir palinkėjimų norime išgirsti naujos kadencijos tarybos nariams. Ko palinkėtumėt? Kad biudžete daug pinigų būtų. Tai kaip tą verslą pritraukti į Jonavą? Tai va čia jų, kaip pasakyti, ir darbo rezultatas pasimatys. Aš taip galvoju. Po sklandaus ir operatyvaus darbo politikai susirinko bendrai nuotraukai, apsikeitė parašais įteiktose knygose. Jonavos Pagirio pradinėje mokykloje surengta respublikinė metodinė praktinė konferencija skaitimo, rašymo, kūrybiniai atradimai pradinėme ugdyme. Jonavos Pagirio pradinėje mokykloje surengta respublikinė metodinė praktinė mokytojų konferencija skaitimo, rašymo, kūrybiniai atradimai pradinėme ugdyme. Šios konferencijos tikslas skatinti mokytojų, pagalbos mokinių specialistų bendravimą ir bendradarbiavimą, gerosios patirties sklaidą, aptarti ir pasidalinti mokinių kalbos ugdymo patirtimi ir rezultatus. Konferencijos atidarymas prasidėjo su teatrališku akcentu. Tautiniais rūbais pasipuošusi Panerio pradinės mokyklos direktorės pavaduotojo ugdymui Dalia Gudonavičienė pasveikino susirinkusius konferencijos dalyvius teikdama, jog lietuvių kalba mums pats brangiausias turtas pasaulyje. Pirmu motinos pieno lašo gavau gimtą kalbą. Kalba, kuri yra viena seniausių pasaulyje. Tai yra turtas, kurį turime brandinti, puoselyti,
kaip savo istoriją, kaip savo kultūrą. Lietuvių kalba yra pats brangiausias deimantas pasaulyje. Tai turime ją didžiuotis, privalome ją branginti. Ir 2015 metai Lietuvoje paskelbti etnografinių regionų metai Lietuvoje. Regionai – tai Aukštaitija, Žemaitija, Suvalkija, Dzūkija. Kiekvienas etnografinis regionas turi savo tradicijas, dvasinius ypatumus ir savas šnektas. Siekiant tą pabrėžti, į konferencijos dalyvius ketvirtokio Aušrinė kreipėsi Žemaitijos šnekta. Žemaitė pasaka apie pelėdos akis. Pasako jiems apie pelėdą. Kapondėvs sutvėrė žiemę ir visus gyvis pradėjo aniems akis dalyti. Visų žvėrių į paukščių sustoja toliausia eilė. Respublikinės konferencijos dalyvius sveikino Panerio mokyklos direktorė Ona Šukienė. Pasak vadovės, konferencijos organizacinis komitetas stengsis pateisinti susirinkusiųjų viltis. Tiesiog mokykla atgyjo. Šiandieną jaučiam tikrą pavasarį. Ir saulę atnešėt, ir savo tyras šviesias širdis, be abejonės gilės mintis, didelę patirtį ir žinias, ir tiesiog linkėčiau kiekvienai mokyklai turėti tokią gausią komandą, tiek daug žmonių ir pasistengsim jūsų vilčių, pateisinti jūsų viltis. Tiesiog manau, kad mes ilgai nekalbėdami, mūsų konferencija yra iš tiesų skirta darbui. Ir todėl aš linkėčiau paprastai žodžiais, kad pavasaris visas mūsų bėdas išplukdytų. Kad mūsų vaikams ir anukams nieko nepristiktų. Kad mūsų susitikimo stebuklas sušildytų mūsų širdis, kad pateisintos būtų mūsų visų lūkesčiai ir viltis. Konferencijos dalyvius sveikino Jonavos savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vyriausioji specialistė Danutė Ragelienė. Pasak specialistės, atsižvelgiant į standartizuotų testų rezultatus, ši konferencija labai savalaikė ir prasminga. Labai džiaugiuosi jūs matydama ir pratesdama Lūtės mintį tikrai. Pritariu, kad reikia daugiau dirbti, mažiau kalbėti, eminčiai, taip įtariu, taigi ilgai jūsų nevarginsiu. Tik noriu labai pasidžiaugti, kad šios mokyklos inicijuotas renginys yra tesinys daugelio renginių, kurie šiais metais ir praėjusiu metu antrą pusmetį vyko mūsų rajone ir mokyklose, atsižvelgiant į standartizuotų testų rezultatus. Ir mes daug kalbėjom, daug diskutavom, daug analizavom, priėmėm kažkokias gairės mokinių pasiekimų gerinimui ir galvoju, kad šita konferencija tikrai yra labai savalaikė, labai prasminga, kuri iš tikrųjų vainikuos galbūt tuos, kaip sakiau, mūsų renginius, bet jinai prasminga ta prasme, kad mokinių pasiekimai pamatėm, ypač lietuvių kalbos skaitimo, rašymo tikrai neblizga. Ir šioje vietoje padirbėti tikrai yra daug kur ir daug ką. Ir manau, kad daug darom, bet tikiuosi, kad daug ir padarysim visi kartu bendromis jėgomis. Na, kadangi pavasaris irgi, tai noriu pasakyti pabaigai teologo Jokūbo vertė tokius žodžius. Svarbiausia, kad būtume geri sėjėjai, o savo laiku tai užaugins Dievas. Ko ir linkiu jums, nes kiekvienas veiksmas, kiekvienas iš tikrųjų visas gyvenimas šiek tiek
yra lemiamas ir iš aukščiau. Taigi linkiu jums tiesiog Dievo pagalbos, Dievo palaimos jūsų darbuose. Konferencijoje plenarinius pranešimus skaitė Lietuvos edukologijos universiteto docentė daktarė Daiva Jakavonytė Staškuvienė, Vilniaus universiteto filologijos fakulteto docentas daktaras Kęstutis Urba, Lietuvos edukologijos universiteto nacionalinio egzaminų centro atstovė Nadia Venskuvienė. Konferencijoje gvildentos probleminės rytis, kaip ugdyti motyvuotą, savarankišką, kūrybingą, aktyviai veikiantį skaitytoją. Kaip parinkti veiklas, formuojančias poreikį skaityti, kokiais būdais, metodais, priemonėmis gerinti mokinių raštingumą, kaip per skaitymą ir rašymą ugdyti pradinuko kūrybiškumą. Į Respublikinę konferenciją atvyko atstovai iš Jonavos rajono, Vilniaus, Prienų, Kėdainių, Kaišiadorių, Panevėžio, Vilkaviškio ugdymo įstaigų. Tokia Respublikinė metodinė praktinė konferencija skaitimo rašymo kūrybiniai atradimai pradinėme ugdyme surengė Jonavos Panerio pradinė mokykla ir šios mokyklos organizacinis komitetas. Pirmininkė Panerio pradinės mokyklos pradinio ugdymo mokytoja ekspertė Nometa Kasperavičienė. Nariai šios mokyklos direktorė Ona Šukienė, pavaduotoja Dalia Gudonavičienė, mokytoja metodininkė Asta Narkevičienė, socialinė pedagogė Jolanta Mackevičienė, pradinio ugdymo vyresnioji mokytoja Ieva Orlovienė, mokytojos metodininkės Eridana Tabūnienė ir Lina Žaliumienė. Jonavos kultūros centro režisierė kalbina kolektyvo Varuna vadovę, sveikina su 5 metų veiklos jubiliejumi bei kviečia į kitus kultūros centro organizuojamus renginius. Sveiki, šį savaitgalį kultūros centras džiugins žiūrovus gausybės renginių pasiūla. Vienas iš jų – šokių grupės Varūna 5 metų kūrybinės veiklos jubiliejinis koncertas. Tad šį kartą kalbiname kolektyvo vadovę Ritą Pilipienę. Labą dieną. Labą dieną. Rita, gal galėtumėt trumpai papasakoti, kaip susikūrė Varūna ir kodėl anksčiau grupės pavadinimas buvo Iliuzija? Žinokite, jeigu iš tikrųjų, tai prisimenant, kas buvo prieš 5 metus, tai vyko tikra avantiūra. Todėl, kad aš kažkada ruošiau kalėdinės šventės, naujametinės šventės tokioje vienoje kompanijoje ir teko dirbti su netgi kokį 10-12 vyrų, kurie buvo ir katinais, ir šokos sirtakius, ir gulbių ežerą, ir aš visada grįždama į kultūros centrą vis pavaduotojai Jurgitai sakydavau, kaip ten jie ir tą daro, kaip mes linksmai leidžiam laiką, kaip jie pasiduoda man visiems, ką aš tik tai paprašau, visiems reikalams. Nu ir vat, pavaduotojai ir sako, tai tu, sako, 2 metus pasakoji, kaip jūs ten linksminatės, kaip tu turi tokius nuostabius žmonės, tai sako, tu atsivesk juos į rūmus. Nu aš ką taip šiaip pakalbėjau su kompanija naujametinė, sako, ateikit. Ir vieną dieną, bet aš pati netikėjau net, kad jie ateis ar neateis, tiesiog sukviečiau visus, sako, pasimkit žmonas, pasimkit draugės. Ir vieną pirmadienio popietę, lygiai prieš 5 metus, rudenį, ateinu aš į tą sceną ir žiūriu, kad pas mane 20 žmonių ir jie visi susirinko. Va šitaip mes pradėjom dirbti, nei pati aš galvoju, kad ką aš darysiu, kaip tiesiog, aš tiesiog net netikėjau, kad jie susirinks. Bet jie, norėdami irgi išbandyti save, atėjo. O kai atėjo, taip ir liko iki šiol. Tai va, tai taip mes ir pradėjom tą mūsų darbą. Aišku, tai buvo iššūkis man, nes aš visą gyvenimą dirbau tik tai su vaikais. Aš tokio amžiaus žmonių neturėjusi. Ir tada buvo toks šokas ir man pačiai. O šokėjai atėjo galvodami, kad jie čia tiesiog papramogaus, išmoks ten pramoginių šokių pagrindų, bet mėnesį laiko mus stebėjo kultūros centro administracija, vis ateina, mes vis dar šokam ir jie iš karto davė mums užduoti, už 2 mėnesių kultūrnešysi, jūs turit pasirodyti. Va tada buvo šokas visiems. Tada reikėjo labai greitai sukurti šokį. Tada reikėjo juos tiesiog, jau iš karto mes turėjom tikslą ir mes visi iš to, kaip aš vadinu, iš tos strioko, jeigu galima taip lietuviškai pasakyti, tiesiog kūriau šokį pati ir buvo labai sunku todėl, kad buvo amžius nuo 30 iki 50 ir aš tiesiog negalėjai pastatyti bet kokio šokio, tu negalėjai juos, jie turėjo atrodyti orį, tai buvo iššūkis man, iššūkis jiems ir pirmas mūsų šokis Iliuzija, kurį mes už 2 mėnesių jau turėjom pirmą pasirodymą per kultūrnešį,
štai ir gimė vat, tas pavadinimas iliuzija. Na ir taip, ir viskas taip greitai įvyko, kad čia mes nieks nesupratom, kas čia vyksta. Bet kadangi po to pirmo pasirodymo tiesiog ėjo kolektyvai, ėjo vadovai, visi sveikino, visi dėkojo, todėl kad išskirtinis kolektyvas, todėl kad pastatyminių šiuolaikinių šokio tokio amžiaus grupėms tikrai yra mažai. Ir tiesiog buvo tada dar stimulas visiems šokiems dirbti toliau. Nu ir ką, ir taip toliau pradėjom tęsti tuos darbus, čia vieni metai, čia antri metai. Ir ką, jau paskui kultūros centro administracija pamanė, aha, pastatyminiai šokiai, bet jiems reikia siūti rūbus, kurie labai brangiai kainuoja, nes vienas šokis toks, kitas šokis, jūreivių šokis, skirtingi, taip, nes tu nepastatysi vienodo. Na ir išlaidos, aišku, labai didžiulės. Ir man iššūkis, nes kadangi pastatyt tokio amžiaus grupėje, nes nėra knygose parašyta, tu šokių tu turi pats sukurti jiems šokius. Aišku, buvo sunku ir kultūros centrui finansiškai, ir man aišku, nes kadangi tikrai yra nemenkas darbas tokio amžiaus grupėje sukurti šokį. Nu ir jie paskui taip sumastė, kad gal pereikime liaudiškus šokius. Mhm. Va, nu ir taip. Kolektyvas nelabai jau norėjo čia, jiems labai patiko būti kitokiais, nes Lietuvoje nelabai daug tokių kolektyvų, kur šoka kitokius šokius. Nu, bet kągi, kalbinom ir vėlgi tikslas už 2 metų dainų šventė, vėl mums šokas, nes mes liaudiškų šokių nešokom, bet teko susiimti, teko susitaikyti su tą mintim, teko įrodyti kolektyvui, kad tai yra labai gražu. Kad dainų šventė, paklausiau labai mažai, kas yra buvę, sakom, pabandom. Mhm. Na, ta, o iliuzija liaudiškiams šokių kolektyvų, netinka šitas pavadinimas. Mums tiesiog iš ministerijos pasakė, kad jūs turit keist pavadinimą. Todėl mes padarėm tokią kolektyvas rinko, reiškia, pavadinimą mūsų kolektyvo ir nenorėjom būti labai liaudiškais, nes dar galvom, vis tiek pasistatysim ir kitokių šokių. Dar kad būtumėm ir tokie, ir kitokie. Na ir išrinkom Varūną, tai yra tokia grožio gerumo deivė. Mhm. Taip ir tapome Varūną. Na, o be abejo, per visus šios metus turite nemažai turbūt pasiekimų, tai pasigirkite, kokie jie. Nu, 5 metai nėra taip daug iš tikrųjų. Ir bet kur beteko į kokius konkursus nuvažiuot, be prizinų vietų negrįžom. Mhm. Kai buvom ir kaip iliuzijos kolektyvas, buvom išvažiavę į Kauną į šokio erdvę, ten irgi buvom labai labai, nu tikrai labai jau visi tiesiog džiaugiasi mumis ir visa komisija mums skyrė garbingą antrą vietą, mes ten buvom dar tik tai gal metai prašokę. Paskui teko išvažiuoti į Nidą į konkursą, irgi paėmėm antrą vietą. O jau kai tapome liaudinukais, kaip aš vadinu, tai mes turėjom įrodyti, kad tokie esam Lietuvoje, nes neturėjom tautinių rūbų, kurie brangiai kainuoja, tai turėjom važiuoti į konkursą respublikinį, parodyti savo sugebėjimus, kad jie pastebėtų mus ir kad siūtų mums rūbus. Tai taip pat iškovojom prizinę vietą ir buvom taip pat labai labai pagirti, iš tikrųjų kažkaip mums sekasi dėl to, kad džiaugiasi mumis. Nu, taip ir paskui jau labai čia greitai turėjom pastatyti 5 šokius dainų šventėj, čia per 2 metus. Mes pirmą kartą stojame tą dainų šventės konkursą, tikrai niekas nesitikėjo, kad mes papulisim. Nu ir ką, žinokit, buvo atranka. Ir komisija atvažiavusi 7 narių, žinokit, nepasakė nei vienos pastabos, pasakė, kad mes puikus, kad mes esam perspektyvus, kad mes labai labai geras kolektyvas, galiu pasidžiaugti, bet tai noriu pasakyti, kad čia ne mano nuopelnas, čia yra nuopelnas komandos, nes mūsų grupė, tai žinokit, yra išskirtinė, iš tikrųjų tokios aš grupės nesitikėjau ir neįsivaizdavau, kad jie šitaip stengiasi, tokie jie pareigingi. Jie, jeigu kas nors nepasiseka, jie eina atskirai, jie mokosi atskirai, jie eina po 2, po 4. Ta prasme, pareigingumas ir noras šokti, noras atrodyti gerai ir įgyvendyti mano planus, kuriuos aš jiems iškeliu, tai yra kažkas nuostabu. Žinokit, aš kiek kalbuosi su kitom vadovėm, kai nuvažiuoju į seminarus, tai tik retas atvejas, tai turiu komandą rinktinį iš visos Jonavos. Tikrai labai džiaugiuosi
ir negaliu atsidžiaugti jais. Labai džiugu girdėti, tai vat visi žiūrovai turbūt norėtų pamatyti Varūną, tie, kurie jo nematė ir tie, kurie matė galbūt jūsų koncerte, tai vat tai ką galėtumėt papasakoti, kas ten vyks, gal truputėlį pristatyti, pakvies žmonės. Aš prieš tai dar norėčiau pasakyti, kad tikrai visi jonaviečiai yra laukiami mūsų Varūnos kolektyve. Aišku, mes turim pilną sąstatą, bet visada laukiame žmonių norinčių šokti, norinčių keliauti. Mes apkeliavom ir Lenkijas, ir Estiją, ir Latviją, ir Nidą, ir, o Lietuvoje nekalbu. Tiesiog mes labai labai turim gražias tradicijas. Mes tikrai laukiam norinčius tiesiog įsijungti į mūsų kūrybinę veiklą. Nereikia bijoti, kad esam nešokę, ar tiesiog mes nu, tiesiog neįsijungsim, neįsiliesim tikrai, kurie ateina naujokai, mūsų kolektyvo senbuviai, kaip su sparnais apgaubė visus, visus padrasina ir mes ir labai labai gražiai įsilieja į mūsų kolektyvą. Tai tada tad kviečiu tikrai norinčių šokti nuo 30 iki 50 ir virš 50 turim tokių žmonių ateiti į mūsų kolektyvą ir tikrai, tikrai įsilieti į mūsų puikią komandą. O šeštadienį, 28 dieną, 14 valandą, kultūros centro didžiojoje scenoje vyks mūsų 5 metų jubiliejus. Mažas jubiliejus, bet tikimės, kad tikrai jisai bus labai labai vykęs, nes turime labai daug svečių ir iš Kauno atvažiuoja kolektyvas Ažalas, ir iš Anykščių pramoginių šokių kolektyvas, ir turime vietinių kolektyvų, kurie papuoš mūsų šventę. Todėl labai labai visus kviečiu, ateikite, tikrai nepasigailėsite ir šeštadienio popietę, 2 valandą, tikrai jūs nustebinsim labai labai nuostabių koncertų. Ačiū Jums. Na, o Jūs žiūrovai labai kviečiame į Varūnos koncertą ir taip pat kviečiame pažiūrėti kitų kultūros centro renginių anonsą. Kultūros centras kviečia į renginius. Kovo 27 dieną 18 valandą meno galerijoje Homo Ludens vyks lietuvio Rolando Rimkūno ir Peter Alik iš Estijos grafikos parodos atidarymas. Kovo 27 dieną 14 valandą mažoje salėje Ruklos pabėgėlių priėmimo centro Afganistano ir Čečėnų etnokultūrinė paroda. Kovo 27 dieną 19 valandą didžiojoje salėje Jonavos rajono savivaldybės teatro jaunimo grupės premjera skirta tarptautiniai teatro dienai socialinė improvizacija žaidimas. Kovo 28 dieną 14 valandą didžiojoje salėje kultūros centro vyresniųjų šokių grupės Varūna 5 metų kūrybinės veiklos jubiliejinis koncertas. Kovo 27-28 dienomis kultūros centro foje vyks šiuolaikinės muzikos festivalis Mintis ir garsas. Kovo 27 dieną 20 valandą improvizacinės muzikos dueto iš Didžiosios Britanijos The Car Boot Sales koncertas. Kovo 28 dieną 19 valandą improvizacinės muzikos grupės iš Prancūzijos Vialka koncertas. Kovo 29 dieną 16 valandą ir kovo 31 dieną 17 valandą Australijoje ir Vokietijoje sukurtas animacinis filmas Bitė Maja. Tai spalvinga, medumi kvepinti animacinę pasaką vaikams, įgarsinta lietuviškai. Kovo 31 dieną 15 valandą Prancūzijoje sukurtas animacinis filmas visai šeimai apie pašėlusius tarakonų ir katino nuotykius Ogis ir tarakonai, įgarsinta lietuviškai. Balandžio 6 dieną 19 valandą didžiojoje salėje Donato Montvido ir gyvo garso grupės koncertas Noriu, kad būtum mano. Balandžio 9 dieną 18 valandą didžiojoje salėje ansamblio Lietuva premjera miuziklas Devin Bėdžiai. Balandžio 11 dieną 10 valandą didžiojoje salėje rajono vaikų folkloro ansamblių bei pavienių atlikėjų šventė konkursas Čyrų vyrų pavasaris.
Balandžio 11 dieną 12 valandą didžiojoje salėje rajono folkloro ansamblių, liaudiškų kapelų bei pavienių atlikėjų šventė konkursas Renk Polkutę. Balandžio 11 dieną 13 valandą meno galerijoje vyks edukaciniai tapybos užsiėmimai pageidaujantiems įgyti tapybos meno pradmenų. Mokymai skirti asmenims nuo 25 metų amžiaus. Balandžio 15 dieną 11 valandą Santarvės aikštėje vyks teatralizuota taikos vėliavos pakelimo ceremonija skirta kultūros dienai paminėti. Balandžio 15 dieną 18 valandą didžiojoje salėje Jonavos rajono savivaldybės teatro spektaklis Namo. Balandžio 24 dieną 18 valandą didžiojoje salėje Ingos Jankauskaitės gyvo garso koncertas. Koncerte akomponuos gitaros virtuozai Audrius Piragis ir Tomas Varnagiris, dirigentas Vytautas Lukočius. Balandžio 25 dieną 11 valandą didžiojoje salėje rajono vaikų ir jaunimo šiuolaikinių šokių ir populiariosios vokalinės muzikos šventė konkursas Pabūkim ir padūkim. Na, o dabar, kaip ir kiekvieną penktadienį, prie ekranų mus suburė Ruklos įgulos kapelionas Arnoldas Valkauskas. Garbės Jėzui Kristui, mėlyje televizijos žiūrovai, taigi sulaukime tikrai labai svarbaus laiko, svarbaus momento. Tai yra priartėjo didžioji savaitė, prasideda jinai verbų sekmadienio šventimu. Na ir pabaigsime paskui jau apsvarstę, apmastę, išgyvenę liturgiją, atšventę visus Kristaus kančios įvykius ir pabaigsime prisikėlimo šventimu. Na, bet šį sekmadienį Kristaus kančios arba verbų sekmadienį kartu su Jėzumi bandysime tiesiog dvasiškai įžengti į Jeruzalę su, na, mes lietuviai su verbų šakelėmis rankose. Jėzus žengė su, gal tiesiog jį pasitiko, su alyvų ir su palmių šakomis rankose žmonės ir gėdojo, šaukė, šlovino, kaip sako Evangelija pagal Joną, tiesiog pasiėmė palmių šakų ir išėjo pasitikti garsiai šaukdami Osaną, garbė tam, kuris ateina Viešpės vardu. Taigi Viešpas įžengė į Jeruzalę. Įžengė taip labai savotiškai, na, prieštaravimuose. Kokiuose prieštaravimuose? Būtent sutinkamas kaip karalius, kaip nugalėtojas, bet tai minia tik tai taip džiugojo, tai yra momentinis didis, momentinis džiaugsmas, netikras, iš tikrųjų, netvarus, egoistinis džiaugsmas, nes tauta tikisi stebukladario įžengimo, to, kuris kažką sukurs materialaus ar atstatys į Izraelio karalystę, išlaisvins iš okupantų. Tuo tarpu Jėzus viską žino. Jėzus žino dvasioje, kad, na, skaitydami kančios istoriją, ilga ta kančios istorija, bet ją tikrai reikia labai įsigilinti. Ne kartą žino viską. Žino Petro silpnumą, žino minios nepastovumą, žino minios nuotaikų kaitą, žino, kad minia trokšta paprastų, labai pigių ir labai konkrečių vienadienių dalykų. Taip pat žino Judo klastą, žino apaštalų silpnybę, žino, kad išsilakstys, viską Jėzus žino. Žino savo apleistumą, savo vienatvę. Ir tame mes galime atrasti taip pat ir savo gyvenimo labai daug atitikmenų, kad tenka gyvenimą patirti ir išdavysčių, ir įvairiausių suspaudimų, ir neištikimybių, ir patiems būti tokiais. Taigi mes susidurim tiesiog su žmogaus širdies, su žmogaus būties paslaptimis. Koks tas yra žmogus? Matom. Silpnas, momentinis, netvarus, neištvermingas ir taip toliau. Taigi, kodėl sakom, reikia švęsti, ne, ir popiežius Pranciškus labai dažnai pabrėžia, kad tikintysis turėtų būti džiaugsmo žmogus. Kuria prasme džiaugsmo žmogus? Gilaus vidinio džiaugsmo žmogus, kad Dievas įžengia į mūsų gyvenimą. Kas yra Jeruzalė? Jeruzalė tai ramybės miestas.
Bet matom, kad įžengia Jėzus į tą Jeruzalę, tą žemišką Jeruzalę, kurioje nėra ramybės, kurioje pilna niekšybės, gausų neištikimybės, gausų egoizmo. Tai kur yra tikroji Jeruzalė? Tikroji Jeruzalė yra ten, kur yra Viešpats Jėzus Kristus. Jis sako, aš jums duodu savo ramybę, ne taip kaip pasaulis jums duoda. Tikrą ramybę. Viešpats Jėzus duoda susitikimą, atveria, atneša susitikimą su Dievu. Jis išsprendžia žmogaus gyvenimo problemą, nuodėmės problemą, nes ką mums atnešė nuodėmė, atnešė iš tikrųjų, atnešė izoliaciją, vienišumą, mirtį, kančią ir mirtį. Taip. Tuo tarpu Viešpats Jėzus mums atneša gyvenimą. Ir atneša ateina į tą, sakytume, visišką žmogaus skurdą, visišką. Ateina tas, kuris yra absoliutus, apriboja save ir įžengia į žmogaus skurdą. Jis išlieka absoliutus, bet tiek nusižemina, kad pasima visą mūsų naštą, mūsų kaltės, nuodėmės, neištikimybės naštą ir pakeičia mūsų būti atveria. Sako, aš žinau, kad tu esi silpnas. Jis nepaniekina mūsų. Taigi Viešpats Jėzus ateina iš tikrųjų, kad mus atvestų į dangišką Jeruzalę. Jis pasilieka šone visi tie šlovinantis, netikri šlovinimai, netikros liaupsės, netikri tie pagirimai ir netikras, na, sumeluotas nuoširdumas. Bet lieka tai, kas tikra. Iš tikrųjų, Dievo dvasia per Jėzų nužengia mūsų širdis ir sako, Dievas jūs myli tikrai, Dievas tikrai atleidžia, Dievas tikrai pakeičia, Dievas atveria visą kitokią perspektyvą, atveria amžino gyvenimo perspektyvą, amžino gyvenimo realybę. Tai todėl ir žengdami kartu su Jėzumi į Jeruzalę, prašykim Dievę, duok mums tikrą vidinę Jeruzalę, ramybės miestą, kurį tu statai, tik tai tu jį gali pastatyti. Tik tai tu gali šventoj dvasiai mums duoti, nes mes esam silpni. Ir visi tie žmonės, visa ta plejada, tų žmonių, Judas, Petras ir taip toliau, ir tie šlovinantis, žinomi ir nežinomi, įvardinti ir neįvardinti personažai, visi telpa mūsų širdyse, su visom savo silpnybėm. Nieko neteisint, neišskiriant, neteisinant, tiesiog taip yra. Ir tik tai Dievas mums atverki tokį gyvenimą, susitikimą su savimi. Taigi, įženkim, prašykim Dievę, duok mums tą dangišką Jeruzalę, patirti tave, būti su tavimi, džiaugtis, tikrai gilų, vidinį džiaugsmą. Aš esu kelyje su tavimi, Jėzau, aš esu kelyje pas tave, aš esu kelyje pas tėvą, tavo vedamas, tavo mylimas, tavo guodžiamas, tavo mokamas, tavo stiprinamas. Viešpatį tavyje randu gyvenimą. Taigi, duok Dievę malonę įžengti į dangišką Jeruzalę su tavimi. Amen. Toliau sinoptikų pranešimai apie šeštadienio bei sekmadienio orus. Savaitgalio orai prognozuojami bus vėsesni ir lietingesni. Artimiausią naktį šils iki 6 laipsnių. Šeštadienio dieną sulauksime tik 7 laipsnių šilumos ir lietaus. Sekmadienio paros temperatūra svyruos nuo 0 laipsnių iki 8 šilumos. Bus debesuota, bet mažiau lietinga. Atsisveikindama linkiu gero savaitgalio bei kviečiu pasimatyti pirmadienį įprastu laiku. Visa geriausia.